Jautėsi, labai stipriai jautėsi tai, kad mes taip pat ir žaidėm labai sunkias rungtynės ir mūsų pagrindiniai žaidėjai praleido be abejo labai daug laiko. Pradžioj buvo tokių susikoncentravimo keletą klaidelių, kas leido jiem įgyti persvarą, paskui mes kažkiek atstatėm, bet tokių smulkių klaidelių, tokių, kur buvom susitarę daryti vienai, bet įvyko kitaip, buvo pakankamai daug. Per daug jie taškų padarė iš mūsų klaidų ant greito. Mūsų veržimasis į vidų ir po to judėjimas, atsidenginėjimas buvo pakankamai prastas šiandieną. Ir šioje vietoje mes turim gerokai padirbėti. Iš tų pagrindinių lygų susidėjo, paskui jau kaip pasidarė jau daugiau mažiau aišku, jau pradėjom galvoti apie rytdienos rungtynės. Aš jau sakiau anksčiau, kad pas mus labai, labai sunku buvo su rotacija per visą šitą čempionatą, ta prasme, kad jeigu pakeiti žaidėją, tu nežinai, kaip bus, gali tik tai stebėti, kaip jisai žaidžia ir vėl reaguoti, vėl keisti atgal. Pavyzdžiui, nėra taip, kad kai būdavo anksčiau Graikijos rinktiniai nuo suolo pakilo pabulumės, tai, sakykime, dar prideda žaidimą, koks Diamandidis, dar kažkas, žinai, kad leisti tik tai jiems žaisti ir po šiek laiko kažkas gausis. Dabar dėja, mes to neturėjom, bet yra kas yra, aš galvoju, kad ta komanda jau pakankamai daug pasiekė, taip kad mūsų neslėgia tą psichologinę įtampą. Rytoj mes turėsim kautis, mes žaidėm ir su Kroatai šiam čempionatui jau žaidėm su Slovenijos draugiško turnyro pas juos, aišku, patysim kaip čia. Treneri, ar įmanoma likus tiek mažai laiko atsistatyti fiziškai? Paprasčiausiai dabar žaidėjai ir visi niekas negalvoja apie tai ir visos bėdos išlys, kai viskas pasibaigs. Ar tas nusivylimas šiandien yra didelis? Idėjų, kaip matėte? Matot, man sudėtinga, kaip sakant, ir kalbos nežinau, ir kažkiek tai suprasti psichologiškai, aš galvoju, aišku, yra kažkiek tai. Yra daug labai niuansų aplink, iš kur susidėjo šios dienos rungtynės, psichologinio ir dar kitą. Matysim, kaip mes būsim pasiruošę rytoj, matysis ir dienos rungtynės. Treneri, šiandien ne kartą buvo labai nepatenkintas teisėjų sprendimas. Tai ką man daryti?